ir dalyvauja Vokiečių užsienio reikalų ministras, Lenkijos ir Prancūzijos. Ir įsipareigoja, kad viskas nurims, rinkimai paankstinti, o Maidanas atlaisvina pastatą. Toks buvo susitarimas. Dabar jūs patys savo atsakykit, kodėl tą naktį po šito susitarimo pasirašymo atsirado snaiperiai, kurie šaudė abi pusės ir 22 ryto jau situacija buvo visiškai chaotizuota Kyjeve. O 21 vakare buvo susitarimas. Ir paklauskite savęs, kam tas naudinga? Ir atsakymas yra vienas. Nes Europai reikia stabilumo Ukrainai, o jungtinėms valstybėms reikia chaoso. Nes šitas chaosas bus nukreiptas ne tik į Rusiją, bet ir į Europos Sąjungą lygiai taip pat, Mindaugai. Nes doleriui reikalinga vienintelė saugi vieta, kad imtų pasaulis dolerį, visur kitur turi būti nesaugu. Ir Amerika objektyviai nesuinteresuota ir Europos Sąjungos stabilumu. Ir dėl to vokiečiai šiandieną turi visiškai kitus interesus Ukrainoje negu Jungtinės valstijos. Ir dėl to 21 dieną pasirašant, Amerikos nebuvo. Bet snaiperiai buvo ir chaosas yra. Ir šiandieną visas tas chaosas grasina jau persimės į visas pusės Europoje. Ir į Rusiją, ir į Lenkiją, ir į tą pačią Vokiją, ir pas mus. Ir pas mus. Ir jeigu šito mes nesuprasim, mes darysim klaidingas išvadas. Dabar dėl sienų. Deja, nuo mūsų niekas nepriklauso ir sienos buvo keičiamos ir bus toliau. Ar tu čia norėsi ar nenorėsi, Jugoslavijos nebėr, Čekoslovakijos nebėr, tuoj pat Belgija subirės į dvi dalis ir taip toliau. Visi pačio abejonės yra labai teisingi. Šalčininkų neteksim. Ir labai galimas daiktas ir toks, bet užtat, žiūrėkit, o ką mes padarėm per 20 metų? Kaliningradą paimšim. Ką mes padarėm? Kad Šalčininkose kaip nors kitaip įspręstų reikia. Nieko mes nepadarėm. Nieko. O dabar dar apie pačią Ukrainą. Dar sykį sakau, rytų Ukrainoje yra rusai. Rusai, ir jie vakar, ir už vakar pakeitė valdžią tenais. Iškabino Rusijos vėliavas. Tai dabar klausimas, ar tie žmonės turi teisę į savo nuomonę ar ne? O Lenkai turi vykdyti teisę? Ar jie turi teisę? A Lenkai turi teisę vykdyti? Turi. Nes jie yra ir Lietuvos gyventojai. Tegu Jeigu jūs jį išsirinksit, tai jis ir bus prezidentas. Mindaugai, tai kodėl tu galvoji, kad paties nuomonė yra vienintelė Lietuvoje ir visi kiti supranta mažiau už tave? Iš kur ištraukiai va šitą savo įsivaizdavimą? O gal pats kažko nesupranti? Tai jis sakai iš rezultatų, to kas dabar iš yra. Rezultatų. Mes kalbam apie Ukrainą, apie Lietuvą galim vėliau paskaiti pakalbėti šitam kontekste, bet dar sykį grįžtam prie Rusijos. Šiandieną, a, tarp kitko. O dėl Vilniaus patrūnų, jie taip pat kalba, vieni taip pat buvo šaudę snaiperį savi, tai sutinka su tom, kad mes faktiškai, reiškia, mūsų žmonės, tie, kurie žuvo, tai jie žuvo, reiškia, su mano savų. Čia, sakymą, desantininkai, alfa grupė, čia ne prie ko, ne? Apie ką čia, aš ne... Aš apie savo stryktą, ne, čia apie tuos... Mindaugai, atsakyk man, prašau, į klausimą. Kodėl 40 metais Pabaltyje atsirado Tarybinės Sąjungos kariuomenė? Kodėl? Įsileido valdžia. Čia neatsakymas, motyvas koks buvo. Motyvas, reiškia, smada, dėl ko įsileido, Vilnių norėt gauti. Koks motyvas buvo Maskvos ateiti Pabaltyje? Maskvos, vėl po kitį jau gatių. Taip, o kas buvo prieš tai, kol atėjo jie į Lietuvą? O prieš tai buvo ilgametės derybos tarp Tarybų Sąjungos, Anglijos ir Prancūzijos. Maskva sakė, garantuokit Pabaltijo saugumą. Nes, kaip pats sakai, Vokietis ateis, kad būtų toliau nuo Rusijos sienos, Pabaltijas silpnas. Maskva sako, kas garantuos Pabaltijo saugumą. Derybos vyko keletą metų. Ir mūsų Anglai su Prancūzais pardavė, jokios garantijos jie nesiūlė ir paskui atsitiko tas, kas atsitiko 40 metų. Dabar situacija paradoksaliai kartuojasi. Vėl va šitas anglosaksų ir rusų karas,
Vėl reiškia, rusai tu, mato, kad reikės įsivelti ginčiai, iškyla klausimas Pafrontės valstybė. Ir mes dabar užėmė vienareikšmiškas poziciją, kaip sakom, praktiškai vykdom amerikonų užsakymą. Ko jūs pato tikite? Rezultatą kokį? Mane, reiškia, Landsbergis kaltina, reiškia, kad aš vykdavau, sakyma, Rusijos užsakymus. Rolandas mane kaltina, kad aš Amerikos. Tai užsakymus.